Nei teistumo, nei įtarimų rinkėjai nelaiko politiko trūkumų. Atvirkščiai, teistus merus renka, suimtus kandidatus pakilėja į sąrašo viršų. Jau net juokaujama, kad nesulaukusieji teisėsaugos dėmesio, ypač prieš rinkimus, jo ims pavydėti. Politologai sako, kad savivaldybėse seniai formuojasi feodalinės struktūros, kai vienas meras dar vienai kadencijai renkamas nuo nepriklausomybės pradžios, kiti savo valdymo metus skaičiuoja dešimtmečiais, imta svarstyti, ar nelaikas apriboti kunigaikštukų valdymo laikotarpį. Apie karūnuotus ir nukarūnuotus. Asta Martišiūtė. Vietos kunigaikščio vaidmenį biržų meras ir turtingiausių politikų tituluotas Valdemaras Valkiūnas pradėjo repetuoti dar būdamas Seimo nariu. Jubiliejų būsimasis meras šventė, kaip ir pridera valdovui, pilyje. Jam tapus meru visi mero renginiai vykdavo pilies menėje. Rinkimų pažadai dalinti taip pat iš ten. Mano misija klestintis biržai, kad sporto kompleksas būtų pastatytas, kad žmonės būtų laimingi, baseinas, sporto salės ir kad sąžiningi būtų aplinkui suktų žmonės, nes pasakyk, kas tavo draugai, pasakysiu, kas tu. Gali būti, kad koja jam pakišo kova su 17 amžiaus švedų vėlėmis. Meras neleido švedų ambasadai rengti biržų pilyje parodos. Švedai, kaip sakant, ne su medelių sodinimu ateidavo pas mus, ne pušis sodino, čia, kaip sakant, lauro lapus nešė, bet sugriovė biržų pilį, kaip sakant, mūsų žmonės, kaip sakant, vaikė po laukus. Švedai, kaip sakant, patys, jeigu nori su mumis draugauti ir ateiti su draugiška, kaip sakant, nuostatom, o negriauti mūsų pilies, tai visada laukiami. Manot, kad čia ne su draugiškom nuostatom buvo? Nu ką čia gali žinot, su kokiam čia eina. Kovoti su vėlėmis pavojinga, o štai kova su teisėsauga duoda dividendų. Druskininkų caru tituluojamam Ričardui Malinauskui prieš pat rinkimus teisėsauga pateikė įtarimus. Į Vilnių su meru atvykęs jo patarėjas Aivaras Kadziauskas suimtas mėnesiui. Malinauskas postą laimėjo be konkurencijos. Druskininkiečiai jo patarėją išrinko į tarybą. Iš 10 vietos išreitinguotas į 5. Tai aš galvoju, kas čia per fenomeną? Žmogus sulaiko, o jie išreitinguoja. Žmonės, kurie bendrauja, jeigu mes su jumis bendrautume 4 metus, jūs žinotumėt visus reikalus, jums būtų pasakojama, rodoma, ką mes darome su visais gyventojais, tai jokie straipsniai, nei anų veikėjų, nei kitų veikėjų, nei filmukai paleisti su caro numeriais ir taip toliau, nes tai balandžio 1 pokštas, kur draugai man atsiunti ir taip toliau, net ir tokie neveikia žmonės. Ir jie neveikia. Pats Ričardas Malinauskas meru renkamas jau beveik 20 metus. Šiuose rinkimuose jo vedamas sąrašas iškovojo 17 mandatų iš 24 vietų taryboje. Širvintų merė Živilė Lepinskuvėnė pirmame rinkimų ture laimėjo taip pat be konkurencijos. Už ją balsavo daugiau kaip 70% rajono gyventojų. Jūs pagalvokit, kada yra spalio mėnuo 2018 metais, kai rinkimai iškart 19 kovo mėnesį. Ir tai buvo, žinot, kiekvieną dieną. Į STT mes važiavom kaip vos ne į darbą. Širvintų rajono savivaldybėje turbūt nėra nei vienas kitas, gal yra specialistas, kuris nebuvo ten iškviestas. Toks buvo daromas spaudimas netgi eiliniams savivaldybės darbuotojams, net nevedėjams, net nepavaduotojams, eiliniams specialistams. Jie visi važiavo į tą įstaigą. Žmonės patys nesupranta, kodėl. Kas buvo jiems spaudžiama daryti, kas liepiama jiems sakyti ar papasakoti, kas buvo kurpiama. Aišku, tie žmonės to pasakoti negali. Jie yra pasirašę. Bet žmonėms visiems spaudimas buvo daromas. Aš nekalbu apie tai, kad bibliotekos, bibliotekininkės važiavo į apklausas. Triuškinamai laimė. Beveik visi dabartiniai merai, o kadenciją baigiantis merai, kuriems teisėsauga buvo pareiškus įtarimus arba kuriems netgi buvo priimti teismų sprendimai, jų atžvilgių neigiami, nepalankus, jie visi švenčia didesnės ar mažesnės pergalės. Kiti politikai, kurie tų įtarimų neturi, aš manau, kad jau to jau gali būti taip, kad jie pavydės tiems kolegoms įtariamiems, nes panašu, kad vos negarantuoja sėkmę kažkokią, bent jau galimybę patekti į antrą turą. Panevėžio miesto meras įtariamasis. Teismas jau 3 kartus pratęsė nušalinimą nuo mero pareigų, bet rinkimuose rinkėjai jam buvo palankūs. Panevėžys susidarė unikali situacija. Unikali tuom, kad Lietuvoje aš nepamenu tokio atveju, kad meras būtų nušalintas jau beveik 9 mėnesius. Ir nušalinimo pagrindas kiekvieną kartą pateikiamas toks, kad meras gali daryti tokius pat nusikaltimus. Ir gali atsitikti taip, kad šiuo metu Panevėžys neturės mero. Net jeigu išrinks. Net jeigu ir išrinks merą pagal vietos savivaldos įstatymą, jeigu teisėsauga dar kartą nušalins merą nuo užimamų pareigų, atėjęs į naujos tarybos posėdį, jis neturės teisės prisiekti ir pradėti eiti savo pareigų. Kitas variantas, jeigu jam tie nušalinimai bus pasibaigę, miesto taryba daugumos balsais gali nušalinti merą, kuriam yra pateikti įtarimai dėl nusikaltimų. Visiškai nenukarūnavo rinkėjai ir įtarimų dėl kyšio paėmimo sulaukusio Anykščių mero Kėstučio Tūbę. Einame į rinkimus su dar didesnė jėga, drąsiai žvelgdami į visiems rajono gyventojams akis. Utenos meras Alvidas Katinas merauja jau 16 metų. Nepalankų politikų sprendimą teismas paskelbė prieš rinkimus. Kaltinimą dėl dokumento suklastojimo ir jo panaudojimo teismas pripažino pagrįstu. Tačiau rinkėjai merui buvo gailestingi, jis ryškia persvara pateko į antrą rinkimų turą. Iš teisto ir neteisto turės rinktis ir Vilnius. Teistas Artūras Zuokas merų yra buvęs 3 kadencijas, neteistas Remigijus Šimaščius 1. Tačiau rinkėjai nukarūnavo 20 metus pailiui kaip šeimos valdą Pagėgių savivaldybę valdžiusius brolius Komskius. Atrodo, rinkėjai neatleido už tarnybinį šunį, kurį nušovė 3 Komskių brolis. Broliai Komskiai dar bandė imituoti kovą tarpusavyje, ėjo su skirtingais komitetais, bet rinkėjai iš mero rinkimų juos išmetė kaip muses iš barščių. Šių rinkimų rekordininkas Kauno meras Visvaldas Matijo Šaitis. Už jį pirmame ture balsavo kiek daugiau nei 80% rinkėjų. Jo komitetas surinko 32 mandatus iš 40. 12 mandatų laimėjo konservatoriai ir daugiau negavo niekas. Kartu su tėvu į tarybą pateko ir 2 jo sūnūs. Tėvas mums šiokius tokius nurodymus tai gali versle nurodinėti turbūt, kaip visien akcininkas šitą verslą. Gyvenime jisai tikrai tokių nurodymų neduoda, nelepia pasirinkti kokią žmoną, turi vest prie altoriaus ir panašiai, tai čia tas pats. Pirmame ture rinkimus į merus laimėjo 19 kandidatų. Kai kurie kandidatai savivaldybėms vadovauja 20 ir daugiau metų. Po šių rinkimų vėl atsinaujino kalbos, kad merų kadencijas reikėtų riboti. Ne veltui kai kurie politologai vartoja savoką savivaldybių feodalizacija arba vartoja užvaldytos savivaldybės. Tai jeigu mūsų politologai, kurie būtent tiria savivaldybės ir jeigu jau jie prakalbo tokiais rimtais žodžiais, ne, meras gali būti labai energingas, gali būti labai gerai tvarkytis. Čia irgi klausimas, tokio mero gaila būtų. Čia, sakau, nėra tokio vienareikšmio atsakymo. Nu, bet jeigu, sakau, amerikiečiai, jeigu jie tikrai praktiška, protinga tauta ir demokratijoje tikrai, jų demokratija tikrai yra gili ir išplėtota ir piliečiai labai aktyvūs, aktyvi pilietinė visuomenė. Jeigu amerikiečiai nusprendė kažkada 20 amžiaus viduryje, kad reikia pereiti prie 2 kadencijų, tai tikrai ne šiaip savo iš dangaus, iš lubų sugalvojo, o pamatė, kad praktikoje sveika tokie pokyčiai. Pataisos dėl merų kadencijų ribojimo paskutinį kartą Seimui buvo teiktos prieš metus, tačiau šį siūlymą palaikė tik 29 parlamentarai iš 141.